Na, vėl tradicinė situacija, du draugeliai šnekasi, seniai nesimatė. Vienas sako, rūko, sako. Įsivaizduoji, sako, anksčiau būdavo laikai, o anksčiau būdavo laikai, supranti, visas panas, reiškia, mergos, babas, visas paskui mane bėgiodavo, bėgiodavo per dieną, žinai, tu nesivaizduoji, po kiek. Sako, nu, kas dabar, taigi dar jaunas, esi, sako, tai nieks nepasikeitė. Nu, jo, tai, jaunas tai jaunas, bet, žinai, rankinių tai nebevagi, žinai.